įsisavinimas, naujų idėjų, būtent gavimas ir galimybė pritaikyti jas vėlgi praktiniai veikloj ir taip pat praktinių žinių pritaikymas akademiniai veikloj. Būti tyrėjų man asmeniškai yra mano gyvenimo stilius, tai yra gyvenimo būdas. Tai turėti daug klausimų ir nuolatos ieškoti jiems atsakymų. Ir gebėjimų, tai gebėjimų ir smalsumo realiai reikia kiekvienam žmogui, kad jisai pakankamai smalsus ir nebijotų mokytis, nes kiekviena užduotis yra unikali, nepakartojama. Kiekvienai užduočiai pradėsim nuo pirmokų lygio ir eisim, kol surasim jam sprendimą išeiti kažkokią. Klausimą užduoti ir bandai ieškoti atsakymą. Nu ir toksai tas jau netgi net nežinau, čia ar atradimo, ar išradimo nuojauta. Tai yra labai geras jausmas, na, kad jinai ne visą laiką išsipildo, tai irgi tiesa, bet kita vertus, na, tai yra, sakyčiau, žaidimas. Tai čia yra toks žmogus, kuris tas pats pavadinimas tyrėjas, jisai tyrė ir jisai ieško to, kas dar neištyrta. Tai yra toksai labai žingeidus, bet labai konstruktyvus ir vis tiek orientuotas į rezultatą, kas yra labai svarbu.